išliot, taip jau nesigėdi. Rods, su miera reiks pasiguldyti. Ale matau, kad tu tyčiams akis susimerkęs. Vėryti jau bijais, kad jis visur tave mato. Ir kad kartą atidengs tavo visą raspustą. Pikštikt, ik sudžia, šios vieto tau pasirodys. Ir Ponus taip, kaip ir mus. Sūdo apsuvadinęs, alga kiekvienam, kaip pelnes ir sudavadys. Jau per daug ir svietė bedievių, ant kurių liežuvio vis velniai šokinėja. Tuls apiekėlis, sulaukęs rytmetį mielą, poterių jau nemokėdams ar skaityti nenorėdams, su perkūnais ir velniais iš patalo kopą. Paskui jis taip savo namą visą prakeikęs, su visais velniais šeimyną na, irgi. Bet ir valgantis paskui, taip jau savo stalą. Su tokiom žegnonėm pekliškom įžegnojęs, duona nutveria rėkt, po tam ir viralas rebia. Taip jis išauštantimas į darbus, taip ir temstant jau, kirmyti į patalą žergia. Kad pilvots koks panpalaikis, taip po prasikeikia. Tai jau nedyvai, nes velniu jis pasidaręs, poterių gėdis ir dangaus paminėtams juokis. Ir kaip mūsų glupi galvijai stipt užsigeidęs, kiauliams ant garbės vis kiauliškai šūdinėja. Bet Kad? Burpalakis? Koksai? Palos! Pasukas? Toms. Ir kaip nulukt pusgyvis vargeriai plinėdams su velniais, kasdien savo darbą nutveria kožną. Tai teisybė, kad jau ir laukai pasišiaušia. O kaip žinom, taip kasdien pasidaro. Jau bei, o, akalė tai visur. Jau bei, o, akalė tai visur. Jau bei, o, akalė tai visur. Taigi matai, taip paukščiams, taip ir mums pasidaro. Irgi be vargo būt negal, nei vien šiame sviete. Juk ir mes, dar ABC nemokėdami čiauškėt, daug vargų bei straukų, tėvam savo padarėm. Ik bėginėti išmokom, ar ką žaist prasimanėm. O, vėl! Kaip? Kiek išminties užaugdami gavom? Ir darbeliai su vargeliais jau prasidėjo. Štai tuo žirgai su lėlėms į šūdą pavirto. Ak, išties! Kita prova, kad piemenius skranda jau užsimovęs, ožkas ir kiaulės varniai. Mes lyg tik, kok tų dušelį čia pasidaro. Ypačiai, kad po tam jau gyvos randasi lėlės. Ir nenaudėlis dėl nieko kvaršina galvą. Juk žinai kaip ir, kad pulks lėlių pasidaro. Ale ką gali veikti? Pakol šiame krukalės vietę, turim jau visai, kaip taiko dies, pasikakint. Rods. Negražu žiliems bernams. Ir didelį gėdą, kad į jos koks berniuks glupoks apgėdina diltams. O štai tokie dar daug dolerių tyko ir pasilio daugiausiai išverš nesigėdė. Kur dingo prūsuose barzdota gadynė, kaip služaunings dar už menką pinigą klausė. Jau! Kartais vaikpalaikis buksvas vos moka nešioti ir daugsyk nesigėdėdams meldžiu nepadyvyk, kaip bjaurestis koks kasnakt į patalą neša ir 5 kiaules kaip reik negal paganyti.
O štai ir toksai utėlius dolerių tyko, kad į kartą išjūtydams samdyti pradėsi. Bei! Rods, nei vienam klastuot nepareitis. O lietuvninkams dar juo daugiaus nepritinka. Ogi! Žinot juk visi, kaip kožnas Lietuvą giria. Ir kaip daug svetimų veidų, kad mus pamatytų iš visų kampų šios vieto, jau susirinko. Ne tik vokiečiai visokie mus pažiūrėti, bet ir daug prancūzų mus mylėt susirinko. Yo hey oh, akala tigisui. Yo hey oh, akala tigisui. Yo hey oh, akala tigisui. O viernai visur ir viežlybai pasielkim. Taip jau mūs ir svetimi būrai girt nesigėdės. Daug įsitėmėjau, kaip daro mūs gaspadinis. Kada žiemoščiaise ką verkt krūvom susisėda. Juk radau gana tokių, kurios nesigėdi, kad joms kartais merdėdams vos sukasi vindas. Nes ką verkt reik, jos taip daugel pasakų lapa, kad net ir ranka kuodelį peštųsi miršta. Ir besijuokiant koja vinda. Pasiliauja. Moters, jūs nenaudėlės, tai jums parašyta. Bet jūs prietelkos, jūs viežlybos gaspadinis. Jūs neprivalot dėl tokių kalbų nusigėdi. Tos nesigėdi tik, kurios tingėt nesigėdi. Jums garbė, kad vindas jūsų sukreipėsi surdams. Pakulų bei linų kuodelį nuveša greitai. Jums garbė, kad staklės prieš pavasarį trinka. Ir šaudykės su šeiva šokinėdama tarškia. Jums garbė, kad audeklėliai jūsų nulausti. Ant margų lankų kaip sniegs pavasario blizga. Ale nevenkit, dar daugiau skaidriai pasipulkit. Ale nebygai daug, kad žodį dar pasakysiu. Tarp lietuvininkų daug syk, tuls randasi smirdas, kurs lietuviškai kalbėdams ir šokinėdams, lygai tikras vokietis mums gėdą padaro. Daug tarp mūsų yra, kurie durnai prisiriję vokiškas dainas dainuot ir kiek pasipratim. Ogi dabar žėlėk dieve tik gėda žiūrėti, kad lietuvininkai prancūziškai pasėdę vos išgirs, kai bažnyčia kištera galvas, o paskui tuoj žaist ir šokti karčiamą bėgam. Taip, tam keli tarp jų, aklai prisimaukę, būriškai bei kiauliškai tuoj pradeda zaunyti. Ir bažnyčia išgirstų neminėdami žodžių. Būriškas šutkas glupai taisydami juokės. Bet kiti vaidus dėl niekniekių prasimanę ir girti kits kitą prie galvos nusitveria, neiras baininkai ant taslos vandami tasos, kad vemalai visur per visą karčiamą taštą. Tai bjaurybė! Kad plaukai pasišiaušė begirdint, bet dar to negana. Taipogi girtuodami tėvai ir vaikus glupus su savim į karčiamą velka, kad ir juos to jaus iš mažo surkt pamokytų. O paskui vaikams bematant pešasi tėvai, kad plaukų visur išplėštų, sukasi pluoštų. Ak jūs neprietėliai, jūs išpjudyti bedieviai, ar nesibijotės, kad pekla prasivėrus taip šventas dienas atšvenčiant, tuo pražudytų, o nesigėditės tarp krikščionių dar pasirodyti, kai kunigai vaikus iš Šiaulio ragina siųsti.
Ants savo vaikinius kaip dievelius užaugydams ir juos lepinams, bei valią visą beduodams, baigė su šulmistrais ir barasi keikdams, kad jiems kartais iš bėdos per stubinę drožia. O šisai iš viso jau velniop besisukdams ir vaikus glupus iš eilės jūs nenorėdams, peklai ant garbės jos užaugyt pažadėjo. Bet ir viešlybų krikščionių dar nepristojo. Dar ir tarp lietuvninkų viernugas padorių. Ir dar tėvų ir, kurie, mylėdami Dievą, patys ne tik tai šventai ir mandagiai elgės, bet ir savo namus, kaip reik pridabodami valdo. Taip ant svieto, jau kaip mums švents praneša raštas, vis pulkelis mils, viernųjų buvo mažesnis. O ants durnas pulks, nelabųjų irgi bedievių. Stui! Jau bent sykį paliaukite zaunį ir bent gėdykitės tokio netikusio būdo. Kas jau bus iš jūsų, kad vis raudodami kauksit, o paskui akli ir proto viso netekę, nei vaikus augyt, nei darbus dirbt negalėsit. Ko jokies, žioply, girdėdams mandagų žodį? Ar nežinai, kad bursną ar grešną grūdą sulaukti, tai pirmtojsi tur grešną šūdą pakreisti? Ak, broleliai, ak išbuskim irgi pajuskim, kaip visur įsižioja peklos, plyšta bedugniai. Ir kaip begliškas razbanings mūsų gadynę, su savo mokstais velniškais, sudūkina visą. Vogt, klastuot, išplėšt ir su gvaltu pasisavint, šelmystės pramanyt, keršalgai Dievą paniekint. Ir kas dar daugiausiai pramonių pramanyti. Tai visa viera, baisingos mūsų gadynės. Nugi dabar jau skirkimės ir vapėti, paliaukim. Dievs kiekvieną ras, kaip ir pažadėjęs. Ir kažnam atlygis, kaip jis ir nusipelnė. Jau gana šiems įkvaitojus ir pidėjavus. Nes Viskas, kas buvo prieš 200 ar daugiau metų, tebėra. Niekas neišnyko ir neprapuolė, nes tai parašė Donelaitis. Aš noriu Donelaitį pasodinti prie savo stalo ir pasakyti, aš neieškau naujo, aš ieškau tai, kas amžina, nes duonos nieko nepakeisi. Gana!